Na tai per rungtynės šiek tiek papasakot savo nuomonę. Nieko, patys savo pasidarėme rungtynės, nukolome 20 taškų, tiesiog reikėjo išlaikyti tą patį tempą ir sportuoti galbūt dar labiau, pasidaryti desnę persvarą, būtume ramiai buvai į rungtynės. Na, bet yra kaip yra, svarbiausia, kad aš ir tai laimėjau. Aš šiek tiek negazinu tokie vat, dalykai, kaip ketvirtajame kelyje. Ne, nepasakyčiau. Dirbame kryptingai, čia draugiškos rungtynės, žinot, daug ir eksperimentuojam ir tai gynyboj, tiek puolime, tai tokie kalniukai, ypatingai sezono pradžioje, yra mano normalu. Koks pačiam jausmas, kai pabėgo rungtynės, dabar startą bent jau ne pirmas rungtynės? Na, kol kas tikrai džiaugiuosi, sakyčiau, pagaliau kol kas gaunu šansą ir reikia jį išnaudoti. Na, tikiuos, kad trenerio nenuvilsiu ir viskas bus gerai ir sezono metu. Tai su šiuo treneriu galima sakyti jau taip randi geresnę kalbą, sakyti, jau kaip jis tave supranta geriau. Na, taip, aš nežinau. Kol kas tinku jo schemam ir esu laimingas dėl to. Šiandien tos gynybos nelabai buvo tokia. Buvo, sakykim, vyruknės išėlės tokia labai gera žargų gynyba. Šiandien 100 taškų. Kodėl? Sunku iš tikrųjų pasakyti, vienareikšmiškai, nu tiesiog jie žiauriai patakė iš tikrųjų 3 taškus. Ir kaip ir sakau, dabar po rungtynių iš karto sunku daryti išvadas, žiūrėsim video, analizuosim, kas blogai, nes taip lengvai treneris tikrai nepaliks.